prasideda. Palieku Kauną. 4 mėnesiams. Dar čia tos distancijos yra mažos. Gėriau save napą, pamačiau Rygos. 9 valandą būsiu Helsinkyje. Juodai biškis pinta aplinkui. Paplaukosiu su kruizu, žiūrėsiu. Pirmieji mano vietos Norvegijoje. 3,5 tūkstančio švari kaip mano siela. Patrikas vandenys. Be jokių problemų jėgos ant lėžuvės. Vietos turim tai. Tai šiandien numyniau 132 km. Švedija su mažais kalniukais. Nieko nesupratau, bet aš jau Danija. Bam, bam, bam! Bloga kelia. Viskas. Vokietijos žemės. Truputį pamečiau kelią. Kapuose būtų. Nu va, viskas. Stovi ant Belgijos sienos. Nu ką? Anglija. Londoną palikau. Bonjour, tas labur! Ane! Sweet Aurimas. Sweet. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées. Oh! Belgique. Luxembourg. Welcome Deutschland. Paskutinė saulė į Lenkijos. Kauna! 12 500. Tai kur kita kelionė? Manau, vėl sėsiu baidarę ir noriu praplaukti. Nu va, viskas. Šis metais ne vieno vlogo. Va. Tai čia kvietimas. Da, apie devynis šiuo. Eik, tu su! Lietuja teka, ir tukai turim dar savo kolegas. Sveikime kervą. Vat, mastelis yra 1,2. Baidarė yra 4 metrų. Ten 200 metrų vandens. Ne, ne, kampai nepatyti. Pat variantai ilga plaukti. Wow, wow.